Kasė, Mikasė ir stebuklų namas. Praėjo dar keletas metų. Kasius ir Mikasius jau buvo paaugę berniukai. Sumanūs, kūrybingi ir labai smalsūs. Vieną dieną jie nusprendė pastatyti tikrą stebuklų namą, kuriame būtų vietos visiems, kas tiki gėriu. Tėtis sakė, kad namui reikia stiprių sienų, tarė Kasius. O mama sakė, kad svarbiausia šviesa viduje, pridūrė Mikasius. Tada pastatykim namą, kuris šviečia iš vidaus, sušuko abu vienu metu. Jie pradėjo rinkti lenteles, senas plytas, stiklo gabalėlius. Kasė ir Mikasė tik stebėjo iš tolo. Matė save vaikystėje. Kai berniukai baigė statyti mažą namelį sode, atėjo vakaras. Virš stogo nusileido tylus vėjas ir tada viduje kažkas suspindo. Langai sužibo auksinė šviesa, o iš vidaus pasigirdo tylus, pažįstamas juokas. Vadas, sušnabždėjo Kasius. Ar čia tu? Paklausė Mikasius. Durys lengvai cyptelėjo ir atsidarė pačios. Ta akimirka berniukams prieš akis staiga nušvito prisiminimas. Kaip jie vasarą žaisdami prie upelio statė užtvanką iš akmenų. Vanduo vis išsiliedavo, griūdavo, kol staiga šalia atsirado puodas, nematomas, bet aiškiai juntamas. Tarsi kažkas būtų paėmęs akmenukus ir sudėjęs juos į tobulą tvarką. Užtvanka liko tvirta, vanduo švelniai tekėjo, o berniukai klykė iš džiaugsmo. Pavyko, mes su puodu nugalėjom upę! Ta patį juoką, tą patį linksmą klegėsi, jie dabar vėl išgirdo savo namelyje. Viduje nebuvo nieko, tik šiltas spindesys, tarsi šviesa kvėpuotų. Ant sienos kabėjo mažytis užrašas. Kur draugystė, ten ir stebuklai. Ta vakarą visi keturi – Kasė, Mikasė, Kasius ir Mikasius – sėdėjo prie to namelio. Kasė tyliai tarė. Atrodo, kad puodas paliko mums savo dovaną, tikėjimą stebuklais. Mikasė pritarė. Ir prisiminimą, kad šviesa visada randasi ten, kur širdis jungiasi. Kai jie nuėjo miegoti, iš namelio dar ilgai sklido šviesa. O jei kas nors pro šalį būtų praėjęs, būtų išgirdęs tylų balsą, sakantį. Aš visada čia, kur jūs, ten ir aš.